gražiausio savaitės penketo rubriką įsibrauname su Vilniaus Lietuvos ryto aukštaūgių kombinacija. Trevisas Petersonas meta kamuolį aukštai, nes žino, kad Martynui Echodui per aukštai nebūna. Iki trijų pergalių, pirmojų laimėjimų Martynas Echodas. Greitajame polime po Treviso. Dar aukščiau smaguriauja kiti du dideli vyrukai. Lietkabelio kapitonas Darišas Lavrinovičius vaišina kamuoliu Donatą Tarolį, o pastarasis brolio nepaveda. Ir aš galvoju, kad Donatas Tarolis yra šiek tiek tokia staigmena, kad jis yra startinėme Lietkabelio komandos penkete. Taip, ir puikus perdavimas. Zaisloftas pavėlavo gynyboje, jam reikėjo keistis, nesureagavo į... Trečioje vietoje pieno žvaigždžių virtuozas Trevonas Hjūzas. Amerikietis Neptūno baudos aikštelėje rado užrakintas duris, bet įlipo pro langą. O, Trevonas Hjūzas! Koks laidinamas judesys. Dar kartą prasiveržimu sudaužo į šipulis varžovų gynybą. Antroje vietoje kitas mažylis iš Kėdainių Nevėžio. Lesteris Metfordas nervinis įtampo ženklų rungtynėse su Kauno Žalgiriu nerodo ir žaismingai serviruoja kamuolį savo kolegai. Geras Metfordo kamuolio driblingas, koks jo perdavimas. Visiška fantastika ir Margiris Normantas pataiko iš toli. Jūsų dėmesiui ne tik praėjusios savaitės, bet ir šio sezono LKL puošmina. Jonas Zakas dar dabar nespėja skaityti Facebook žinučių po to, ką iškrėtė rungtynėse su Žalgiriu. Tik Zakas ir Jasikevičius žino, kaip tokius įskraidinti. Zakas, jo desperatiškas ką dabar pataiko Jonas Zakas? Tai pradoksta pilaknė dymą iš viršaus. Neįtikėtina, na... Galės išsikirpti šį epizodą Jonas Zakas ir visiems rodyti, jau kaip baigs krepšininko karjerą. Patiko mano dėjimas, palaikink.